Laimėjom 3 taškai gerai, bet tai žaidimo nebuvo. Pirmą kėlinį, jeigu būtų jaunimas įmušę, manau, kad būtų blogai pasibaigę mūsų komandai, nes pirmą kėlinį nesutvarkėm su viduriu. Antrą kėlinį biškai pakoregavom, susitvarkėm, atitraukėm dar vieną žaidėją, žaidėm 3 saugais ir automatiškai atsirado momentų. Bet šiaip tai galiu pagirti, kad Žalgiris 3. Tikėjau, kad jaunimas davė kovą, visi vyrai apdaužyti, taip kad iškovojom, kaip sakom, per kraują taškus, per kraują. Iš tikrųjų sveikinam Nevėžį su pergalė, o šiaip patenkintas labai rungtynėm, patenkintas kaip žaidė komanda, nežiūrint į rezultatą. Jeigu taip žaisim, taškai bus. Visai neblogai, laimėjom 3 taškai, svarbu įvarčius pelnėm, suprantu, viskas gerai. O pati rungtynė eiga, kaip manai, kodėl taip skiriasi pirmasis ir antrasis kėliniai? Pirmajam biški buvo sudėtinga, mušėm belė kur, nežinau, mušėm į priekį, bandėm kovoti, o reikėjo į pasą tik tai žaisti ir viskas būtų susitvarkę. Pirmas kėlinys visai neblogas atrodo buvo, o antrajam kėlinį nežinau, koncentracijos gal pritrūko ar dar kažko, kelios klaidelės, va taip ir gavosi. Pirmiausia, pritrūko patirties. Patirties jauniems žaidėjams būdinga, taip žaisti neblogai, bet pralaimėti. Matyt, kad vieną klaidą, galima sakyti, prie savo vartų po kampinio lemia rezultatą. O toks aktyvus žalgiriečių pirmasis kėlinys nenustebino jūs? Tai nustebino, aš tikėjausi, kad jie kiekvienas rungtynės žais vis geriau. Kadangi žiūrėjom jų rezultatus, jie 2 rungtynės pralaimėjo ir dabar namuose norėjo reabilituotis, parodyti. Ir atėjo Žalgirio pagrindinis treneris pažiūrėti, tai jie visi nori įrodyti. Čia nieko nuostabaus, tik tais mūsų išėjo komanda biškai atsipalaidavusi. O taip jau sakau, žaidimo nebuvo, reikia gerinti, bet 3 taškai, tai gerai lentelė. Antrame jau truputį išsiderino žaidimas, kaip manai, kas atsitiko? Nežinau, gal pavargom kažkiek jau. Net neįsivaizduoju iš tikrųjų. Turbūt, kad pavargom. Nėra ko norėti iš tikrųjų. Nevėžio komanda kokį įspūdį tau paliko? Tiesą sakant, tikėjausi kažko biški geriau, nežinau. Gal mes čia biški patobulėjom per tas kelias varžybas, nežinau, bet kažkaip tikėjausi kažko daugiau. Ypač po gerai sužaistų rungtynių galima laukti prastų, čia viską, bet žinot, šios dienos varžybose tai akivaizdžiai matėsi, kad lyderiai pavargo, pasėdo ir to jau antras kėlinys nebuvo toks įdomus kaip pirmas. Per pertrauką, ką sakėt vaikinams, tikriausiai rimtas pokalbis buvo? Rimtai kalbėjom ir jie patys pyko, sakau, nesusitvarkėm su viduriu. Kai kurie žaidėjai vidurį, kur žaidė prastai gynėmis, labai palikdama už nugaras daug jų žaidėjų. Labai buvo nemažai perdavimų už nugaros, tai turėjo keletą progų įmušti, vartininkas pagelbėjo. Kaip ir sakau, įmuštų būtų problemų. Kaip manot, kas lėmė jūsų pergalę, pagrindinės priežastys galbūt? Aš sakyčiau, galbūt individualiai gerai sulušė Aretas Gėgžna, apvesdamas 2-3 iš oro pramušti, tokį pataikyti, gali duokit 5 kartus 6 gal nepataikys. Tai ir kaip sakau, čia kas įmuštų, turbūt tas laimėtų. Kaip mes įmušėm įvartį, aišku, jie pradėjo eiti į priekį, lyginti rezultatą, tai juos nubaudė. Kitoms komandoms ir kitiems pirmos lygos favoritams bus sunku kovoti su žalgiriečiais? Taip, net neabejoju. Jeigu jie rodys, ką šiandieną rodė, tai tikrai bus sunku. Mes pastoviai su treneriu po kiekvieno varžybų bendraujam, aptarinėjam visus žaidėjus. Ir čia mūsų, kai sakoma, vidinis darbas, kadangi viso mūsų to darbo galutinis rezultatas tai turi būti. Matysis tada, kada matysim tą žaidėją jauną, po, sakysim, 2-3 metų pirmoji komandai. Kaip matot, gal žaidėjams priduoda dar papildomos motyvacijos, tai kad, tarkim, rungtynę šiandien stebėjo Marekas Zubas? Be abejo, priduoda, jis ne tik šiandien visas varžybas stebi, kiek gali. Ir išvykas važinėja, tai kad čia jiems papildoma motyvacija. Žaidėjai gali savirodyti ir paskui patekti į pirmą komandą? Taip, jeigu, kai žinot, nuostata mūsų leidžia, kad 3 žaidėjai jaunimo gali bet kada, jeigu treneris norės, atsiras pirmos komandos varžybų paraiškoje. Ir šias rungtynes stebėjo Marekas Zubas, pirmos komandos treneris. Sutikė tokio papildomo noro parodyti save ir galbūt paskui gauti kvietimą į pirmą komandą? Tai be abejo, treneris vis tiek motyvacijos dadeda. Kiekvienas nori pasirodyti, kad gali tą pirmą komandą pereiti. Ką jūs treneris sakė po rungtynių, buvo patenkintas žaidimu ar kažkokių priekaištų turėjo? Buvo iš tikrųjų patenkintas žaidimu, aišku, dėl tų įvarčių, kaip visi nusiminę iš tikrųjų esame.
O treneris, nu nežinau, patenkintas, nenuleidžiam galvos, sako ir viskas. Ir tiek.